Iš pirmo žvilgsnio nė nepagalvotum, kad taip lietuvių kalbos mokosi klausos negalę turintys vaikai. Rodos kurčiųjų mokyklose turėtų būti itin tylu, tačiau tai grynų gryniausias mitas. Skiriasi tik kalba, čia besimokantys vaikai bendrauja gestais. Klausos negalę turintys vaikai į Vilniuje esantį Lietuvos kurčių ir neprigirdinčiųjų ugdymo centrą mokyti suvažiuoja iš visos Lietuvos. Iš viso čia mokosi daugiau nei 100 kurčių ar neprigirdinčių vaikų.